Ateina žmogelis su tokiu fanaru, tokiu pramoniniu, per pusę veido taip. Į darbą, kaip ir sako, kas čia tau, kas atsitiko? Nu, blėt, grįžtų vakar namo, nu, po darbo susėdam, padarėm, aš taip jau normaliai, bet dar biškį atsimenu, nu, atrakinu, daryt. Blėt, stovi kažkoks senis, sako, o, gal rūkyt turi? Nu, aš iškart supratau, o, pizda, blėt, dabar čia jų daugiau bus, blėt, iškart mane pizdin pradės. Nu, pradės nuo cigarečių, iš tikrųjų piniginę nori atimt. Ir aš nieko nelaukdamas, na, jame galvai, kiaušinis, pys, na, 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 suspardžiu, suspardžiu. Nu, tai palauk, tai tu jį suspardži, iš kur pas tave fanaras? Nu, tai, ledas, supranti, nu, girtas gyvavau, tai nesusigaudžiau, kad pas mus į svečius uošvis atvažiavo. Tai paskau žmona už uošvį atkeršė man.